Rolandai, kiek netikėtai sunkiai finale laimėjot, nors aišku visi jau prognozavo iš anksto jums. Kodėl taip tokia sunki kova buvo? Todėl aš, kaip kalbėjom prieš finalinį ketvirtą, sakiau, kad visokių netikėtumų gali atsitikti. Ir nu, pasirodo taip ir buvo. Pagarba Vilniaus komandai. Tikrai sukovojo iš paskutiniųjų. Bet nu, mes turėję tokį sunkų sezoną vis tiek ištempėm iki galo, parodėm charakterį ir laimėjom. Manau, pelnytai laimėjom. Lietuvos čempiono titulas džiugina dar tokius patyrusius žmonės kaip jūsų komandos, na, kai kurie vyresni, ar tai jau įprastas dalykas? Ne, neįprastas, visą laiką malonu gauti kažkokį apdovanojimą, tai bet pažymėti taip sezono uždarimą, taip maloniai turint medalį, tai jėga, jausmas geras. Ačiū.